Tai norime tarti labai didelį ačiū Detailer Place už tai, kad įsileido mus į šią nuostabią aplinką ir padėjo mums nufilmuoti savo pirmą podcastą. Šiuo metu mes randamės Kaune, bet fizinės parduotuvės galite rasti tiek Kaune, tiek Vilniuje. Tikrai vyrukai labai faini, labai daug išmano, padės su visais klausimais. Jeigu negalite nuvykti į vietą, galite visada rasti jų produkciją internetu. Tikrai, kaip minėjo, šilti žmonės visada patars ir puikiai nusimano apie tai, ką jūs paklausite susijusio su kvapukais, su valikliais, blizgikliais, kuo tik tai norėsite, to padės. O būtent dabar beveik visai produkcijai yra taikoma iki 60% nuolaida. Būtent visa produkcija pardavime yra viena iš aukščiausios kokybės, o tai ką reiškia? Malonumas dirbti, Mes kaip suvalgiečiai, mums patinka, kai mes taupom. Skūpas moka 2 kartus, tai jūs nuvažiuosit nusipirkti prekybos centrą ate, nusipirksite pigų kažkokį daiktą. Per vieną ratą nuplausi su 1 litru, čia 10 kartų nuplausi tą pačią visą mašiną su tuo pačiu ir padarysi daug geriau ir daug gražiau. Jo, rezultatas tikrai, manau, bus daug geresnis. Užsukit, puikios kainos, puikia produkcija, o jeigu norit konsultacijos, padės tiek elektroniniu paštu, tiek gyvai. Sveiki kanalo žiūrovai, mes esame DS Team ir jūs esate mūsų pirmajame podcaste, kuriame mes jums pakalbėsime apie sulūžusius buferius, apie spoteriavimą, apie variklių keitimus. Ir mes randamės Detailer Place parduotuvėje, kurioje, kaip matote, puikia atmosfera. Užsukite, turi labai puikių prekių. Tai šalia manęs sėdi Kristijonas. Spoteris. Anio nematėt už vairo, Anis buvo baukštelį. Gal ir gerai. Ačiū Dievui. Turim Eriką, kuris šį sezoną važiavo su pirmuku ir visai neblogai sekėsi Erikai, ne? Laimėjai poreigą, ne? Jau. Laimėjai. Ir turim čia ką, Kristijonai? Turime mūsų 3 vietos čempioną, Gytuką. Obuolių sultys už tai. Ir aš daviau visiems pizdy. Bet ne trasai. Tai va, kaip žinia, nuo praeitų metų, nuo praeito sezono atsirado toks dalykas kaip gatvinė padanga street lygoje. Nes anksčiau leido važiuoti su semislikais, 2.05 plotis, semislikas skipdavo labai gerai, o dabar, kad išlyginti jėgas, sugalvojo įvesti 2.05 streetą ir ne bet kokį, ogi iki tam tikro triedviero. Tai Kristijonai, iš šono, iš to bokštelio, ar labai sulėtėjo automobilių tempas ir ar buvo neįdomu? Šiaip galim kol kas sugrįžti dar atgal ir kai mes su Eriku dar su Krekždėm norėjom važiuoti streetą, dar kaip vakar pamenu Ramoškos žodžius, kiek iš jūsų važiuojat su semislikais? Ir mes sakėm, mes nevažiuojam su semislikai. Ir čia jau buvo atsakymas, kad nelaimėsim. Turim šiandien, ką turim. Nebeturim semislikų, turim visus lygus, 2.05 padangą, gatvinę. Ir iš šono, kiek aš žiūrėjau, kaip pavyzdys, nežinau, paėmus gytį ir paėmus valainį, vis tiek atrodo, kad jie iš kažkur suranda, kaip išgauto sukibimo. Vis tiek vieni yra pakankamai lėti trasoj, kiti yra žiauriai greiti. Ir, nors ir sugebėjo, nors ir pašalino semisliką iš street lygos, atsirado kitų būdų, kaip greitai suvažiuoti trasą, ar tai būtų iš suvedimo, ar tai būtų iš viso to važiuoklės minkštumo. Tas pas mašinos svoris irgi įtakoja. Dabar jau labai daug kas gali įtakoti šitą dalyką. Ta prasme, žmonės tiesiog, kadangi sumažėjo galimybės, pradėjo daugiau mąstyti kiti, kaip dar galima išgauti būdų. Kaip dar galima išgauti būdų pagreitėti trasą. Tai šiaip atrodo, nors ir liko visi vienodi, 2.05 padanga, bet vis tiek konkurencija labai didelė ir reikia jungti galvą, jeigu nori
patekti daugiau negu Bet kvalifikacija. atsiranda irgi niuansų, pavyzdžiui, iš tos pusės, kad kas turi galingesnės mašinas, kas važiuoja su veškim turbom, jiem gatvinės padangos tiesiog greičiau perkaista. Ne? Pradeda luptis ir automatiškai vis praranda. To, ko nepraras ten su 2,5 plytą važiuojantis. Palauk. Galiu paminėti, kad jeigu važiuoju non-stopu ir dar netyčia išpuola koks man mortaimas, tai perkaista ir ta gatvinė su 2,5. Ne, net paskutiniam etapė Gyčio padangos irgi bėgo su 5 litre aušint, nes pamatėm, kad tiesiog vieną kartą pabandėm, dėl efekto, kad čia pakaito užpilsim, ne, bet iš tikrųjų padėjo, nes... Tai tiesiog padanga pradeda gabalais luptis. Ja, gabalais luptis ir gumagis kietėja labai randas tas savo. Šiaip labai jaučiasi, kada pasistatai ant karštos padangos, kuri jau buvo perkaitusi, ir tavo porininkas tiesiog pabėga, o jeigu dar pats išlieki į išorę labiau, labai skiriasi sukibimu, kiek žmogus, kad žmogus važiavo ką tik ir kada žmogus turėjo pertraukėlę kažkokį ilgą tarpą. Aišku, tas kinas perkaitės vieną kartą, jau toliau vėl jis taip pat nebekips. Dabar gal tas žaidžiat labiau, kas daugiau padangų turi. Kas gali leisti savo vos, kas 2 važiavimus dėti naujas. Nes, ta prasme, jeigu tu važiuoji su veške arba turba, tu gali suvažiuoti vieną važiavimą, gausi vieną matavimą, gali vėl naujas dėti ir tu tipo vėl turi naują šviežią gumą. Bet ir su tom pačiom gatvinėm jos yra gerai, jeigu jos yra pakaitusios, bet turi būti iki tam tikros ribos, nes, ta prasme, jeigu tu suvažiuotum važiavimą, tada leisti jom atvėsti iki tam tikros ribos, tada vėl važiuoti, tu turėtum tą tipo idealų sukibimą, bet kadangi gauni, kad tu vis važiuoji juos perkaisti. Tai gatvinę padangą skaitom? Aš tai manau, kad prikolas, nes dabar atsiranda tiesiog tas, kad turi su galva. Ja. Seniau tai semis likas ir važiavai, jeigu pas tave važiuoja. Jo, nes šiaip iš kitos pusės pagalvojus, nors ir atrodo, kad, kaip pasakyti, kadangi liko tik gatvinės padangos, iš vienos pusės jo ten veškis turbos, jos pabėgos daug greitesnės, bet vis tiek sulygino labai galimybės, nes ta prasme turėjom ir porinių prieš turbos ir prieš veškis ir vis tiek pavykdavo pagauti jas. Tai, kaip pasakyti, iš sukibimo pusės, tiesiog arčiau vieni kitų dabar važiuojam, turim daugiau šansų pasivyti, nėra tai, kad nuvažiavo nuo starto viskas, pampomavai ir likai. Nes, pavyzdžiui, aš su 2,5, kai važiuodavau, pirmą etapą aš pūsdavau 3 barus, atvažiuoja šalia koks Jurčikonis, tai prisipūtęs 0,8 barų. Tai jau yra sukibimo skirtumas, kiek slėgio pučiau aš, kiek pučia kiti. O jeigu būtų dar su semisliku ta pati situacija, jeigu aš pučiu, aš nesidėčiau semisliku, nes būtų per silpnas variklis, aš vis tiek pučiau kokius 3 barus į gatvinę ir tada taip mano miręs 2,5 buvo, kad reikia 3 barų, bet jeigu aš pučiu 3 barus į paprastą gatvinę padangą, o mano priešininkas 0,8 į semisliką, aš manau, kad kažkiek tai skirtumas būtų didesnis negu šiais metais. Bet pavyzdžiui, dabar galim paimti tą Šiaulių etapą, kaip aš važiavau, pavyzdžiui, prieš Jurčikonį. Tai aš važiavau su 2,5, man atrodo, o Jurčikonis važiavo su 0,8. Tai, kažkokio skirtumo, kad jį pagaut, tai, nebuvo sunku. Tikrai galite pažiūrėti mūsų video iš Šiaulių pirmo etapo, kuriame galėsite pamatyti, kaip Erikui sekasi pagaut Jurčikonį ir iš arti pažiūrėti jo keibalo konstrukciją. Aš jam labai esu dėkingas, kad jis neturi tiesiog gale krešbarų, nes tada jau būtų pasibaigęs važiavimas daug greičiau, manau. Tai nepatingėkit po šito podcast'o įsijungti mūsų Šiaulių etapo, kaip mums sekėsi, o pats Šiaulių etapas jaudulio daug turėjo bent jau man, nes man tai buvo pirmos varžybos. Debiutas. Ir dar kai ryte lyja, šlapia, tai man visai nebuvo didelio noro tenai lėkti. Deividui irgi pirmos varžybos. Ryčiui pirmos varžybos. Tu buvai veteranas čia pas mus komandai. Galima sakyti, bet pirmos varžybos už tą mašiną buvo. Tai skiriasi, kur važiuoji su sedanu, kur tu užsimetė ir tu stovi tam ir tu taikai tą bloką tik tai. O kur su pirmuku tu užsimetė ir realiai bandai išgyventi. Tai tau pirmukas daug sunkiau valdosi?
Jis nėra taip gal, kad sunkiau, jis aštriau valdos, yra Tiesiog faktas. turėjai mažai laiko pripras prie tos mašinos, kiek trefkių turėjai? 5-6? Turėjo 5-6 trefkius, aš per metus tik trefkių neturėjau. Ne, nebuvo daug trenerių, bet esmė ta, kad gal labai svoris iškart skiriasi mašinos. Jeigu ten pirmukas, kaip pavyzdys, sveria toną 100, kur sedanas tikrai daugiau sveria. Tada ant pirmuko... Nepamiršau, kad turėjo labai didelį weight reduction. Rūdis. Bet svėrė, vis tiek aš manau, bent kaip jaučiu. Aišku, tas variklis irgi dar pasikeitė, seniau važiavau su 2,5, dabar važiuoju su 2,8. Tai gal šitie faktoriai įtakojo tą, kad jis yra aštresnis, net nežinau kaip pasakyti. Viskas vyksta greičiau, bent man dabar kaip atrodo. Ne. Ir... Plius, dar tu važiuoju su irpu, nebešilas, daug viskas kitaip, aš taip. Reikia viską atsigaudyti pagal save, visus metus realiai, bent aš dirbau ant to, kad atsigaudyti pagal save, kaip aš noriu su tą mašiną važiuoti, kaip aš noriu, kad jis stovėtų. Ir labai yra sunku. Kaip yra mažai treniruočių, kaip yra pagrindė tik varžybos, tai yra sunku per metus, manau, atgaminti mašiną iki tos būklės, kur tu norėtum, kad jie kaip važiuotų. Tai grįžtant prie Šiaulių etapo. Kvaloj buvo silpnoka pas mus. Mes dviese praėjom. Mes dviese praėjom, ačiū Kristijonui, nes kai pradėjo džiūt trasa, tai labai sunku sugaudyti automobilį, kada šlapia sausa. Man atrodo, kad ant sauso vyko kvalifikacija. Kvalifikacija buvo ant sauso ir treniruočių paskutinį važiavimą jau buvo ant sauso. Nedaug turėjom ant sauso važiavimą, bet šiaip ne taip atsigaudėm. Slėgius atsigaudėm. Realiai, pirmie važiavimai buvo toks susipažinimas trasa, tada išgyvenimas ir tada, valo. Ir Deivis pasikrikštijo prieš kvalifikaciją. Tik tokią mačiau, kažkas buvo įkėlę iš žiūrovų. Vienas tik tokia yra, net dabar nesinai prieš kokį mėnesį buvo įkelta. Nepraleskim tos temos, kad ir ne vienas Deivis pasikrikštijo. Jo, buvo. Toliau. Keliaujame į polinius. Jis pasikrikštė, reikia priminti į ką, nes čia aš atsimenu, kai buvo, kai pasakė, kad nusirašė Deivis, aš gal kažkas tragiško įvyko. Ir jis grįžta ir per priekį, beveik per vidurį, tiesiog įlinkimas. Ir mano pirma mintis į blokus. Ir aš pusę varžybų pragyvenau su tuo, kad į blokus. Ir ateina kažkas pas mane, sako, tu girdėjai, kad Deivis į stulpą pataikė. Ir aš matau, kad tas stulpas tiesiog buvo ne vietoj. Jis turėjo būti bent. Trasos saugumas. Tai va, ir poriniuose keliavom, tavo pirmas porinis prieš Jurčiukonį buvo, ne? Ne, man buvo pats pirmas prieš Jurčiukonį. Nuskilo. Kam, bet Erikui tai visą sezoną nesisekė, tiesiog su poriniu. Galim pagrįžti į praeitą sezoną. Pirmas varžybos Klaipėdoje, pirmas gyvenimo porinis prieš Buožių, 2 kregždės. Šiais metais pirmas porinis prieš Jurčiukonį. Daug žadantis. Sako, stryte nėra ką veikti. Atvažiuokit. Čia, kur atsimenu, kalbėjom su Eriku, kuris sako, aš realiai savo oponentus tai kaip Infinity Stones ir tipo renku Jurčiukonis. Jurku sako, prieš valainį nevažiuoju, man atrodo. Problema ta, kad jis kai renka, tai jisai pasižymi tik prieš ką važiavo, nelaimėjo. Tai va, tai pirmas prieš Jurčiukonį buvo ir ten buvo truputėlį sugrūsta. Aš persmečiau labai arti. Galvojau, esu toliau, bet nežinau, kas tą sekundę įvyko, nes tiesiog net negalvojau, bet jo, persimečiau jo bagažinį, jeigu taip galima įsireikšti. Ir lydę padariau daugokai ganėtinai klaidų, už ką manau šitą pralaimėjau. Nors ten, kaip supratau, teisėjams labai ir nepatiko, kad aš jau buvau bagažinį. Tai... Aš ten tos vietos nenugirdau, aš tik tai, vis tiek lydas poriniuose reiškia daugiausiai. Kristis kaip šnipas, jisai būna šalia ir viską žino, viską supranta ir geriausiai. Kvėpuoju tiesiog į raciją. Ne, jo, šiaip lydas, kadangi yra svarbesnis negu čeisas, tai tu, gali suvažiuoti idealų čeisą, bet jeigu tavo lydas bus prastesnis, o lydas bus geresnis, tai didelis šansas, kad pralaimėjai. O tu ten, tokį nelabai, kas iš to paėmė tos klipinus. Ne, aš pirmų nedviejų nepaėmiau klipinų. Čia tavo atsakymą. Tai tą patį padarė Laurinas prieš mane važiuodamas top 8. Ja, nes tu realiai tiesiog gavus taip, kad suvažiavai lydą gražiai.
aš visą tą dieną, visas varžybas važiavau tiesiog lydą. Aš neturėjau net minčių važiuoti čeiso. Aš per trefikės nevažiavau ne čeiso. Mano pirmas gonkis. Aš noriu važiuoti kvalifikaciją, suvažiuoti kvalifikaciją. Pirmas kvalifikacijos važiavimas surinkau 5 taškų. Kaip jums nuteikė toks pasiruošimas? 5 taškų gauni. Tai aš antrą važiavimą jau truputėlį susėmiau labiau. Tai praėjau. Ir gavos, kad iškritau prieš Čiukonį. Top 8. Nu, iškritau suvažiuoti. Bet mintyse tai jau buvau, kad nusiteikęs, kad jau iškritau, jau kur stovi prie starto. Gal ir negerai toks mąstymas, bet stovi prie starto. Top 8 dėjau. Kaip ir neblogai visai. Bet žinai, čia gal yra tas mąstymas iš tos pusės, kur dabar neturi ką prarasti. Tai aš neturėjau ką prarast, kai... turėjau, man reikėjo kažkaip grįžti namo. Nes aš savo chodu atvažiavau. Aš visą sezoną važiavau savo chodu į varžybas. Tai turėjau ką prarasti, tai nebent, kad kėbalą reikės kitą ir kažkaip susigalvot, kaip traliuką iki Šiaulių atsivaryt, kad prasivaryt mašiną vakare. Daugiau man nieks nerūpėjo. Ar aš ten laimėsiu, kažką nelaimėsiu. Tai žodžiu, top 8 Laurinas irgi pirmų 2 klipinų nesusirinko. Ir gavos, kad, tiesiai jisai varė. O paskui čeisė, aš net neatsimenu savo čeiso, nes jau nebuvo realiai. Buvo tiesiog nebuvo atstumas polio. Jo, atstumas, koks buvo, bet... Stengiausi nepasileis, bet kadangi teisėjai vertino jo lydą tokį, kad ką dabar, tai ką padarysi. O paskui top 4 susitikau su Eriko labai geru draugu, Eriku Jurkum, kurį labai mėgstam šį sezoną mes su Eriku, nes kaip susitinkam, taip gaunam lietą. Tai žodžiu, dar taip lengvai nenusileidžiam vis tiek. Sausai nebūna. Nėra 10-0, dar bilietų negaum. Tai Jurkaus apibūdint važiavimą labai sudėtinga yra, nes jisai gazas dugnas ir kažkaip stebuklingai didelių kampų jis atsiranda ten, kur reikia ir dar greitai. Ir dar greitėja. Because why not? Tai va čia ir atsiranda gal tas dalykas, kad, sakykime, važiuoju su pigiais koilais ir įsivaizduoju, kad tau ta mašina yra stabili, ten redline'ai, ta technika MTS-ai best ever. Ir žmogus atvažiuoja su rimtu išsukimu, rimtu suvedimu ir nusiteikimu, aišku, ir su rimtais koilais, kur jisai turi tiek reguliavimų, o aš net nesu buvęs ant suvedimo stendų savo mašiną. Čia tas tada traukės užpūsimą. Ne, buvau techų išsiėmęs išsukimą, kad praeičiau, nes su šilu virintų, nevažiuoja taip. Tai negali sakyti, kad dabar važinėjai su šilu virintų. Kas važinėja su šilu? Būtent. Tai esmė tame, kad ir iš čia pradeda žaisti amortikai suvedimas ir kada tu pasistatai vienodo atrodo kampu, bet anis dings, tau tu lieki ten pat, nieko nepadarysi, jau semis likas ar nesemis likas. Vis tiek kaltina padangos. Jo, perkaitų padangos. Mes iš viso, mes net nebuvom atėję pažiūrėti pas mane slėgio per porinius. Mes ant tiek gerai pasiruošėm varžybą, nežiūrėjom. Čia apie Šiaulius kalbam? Jo. Tu į vapšį Šiaulius važiavai, tai kaip į šventę. Aš į Šiaulius, matai, Šiaulius laimėdavai, tu negrįždavai į Pitus. Aš grįždavau top 3, grįžau top 16, man atrodo, aš grįžau. Šiauliuose tai grįžom, mes dar su Gyčio draugė, bėgam. Gyč šaunuolis, o važiuojam, bėgam, man tik ten visą dieną maratoną bėgam. Ant tiek aš atsipalaidavęs buvau ir nekreipiau dėmesio į porinius važiavimus, kad net netikrinomės ten slėgio. Visiškai net minties nebuvo, kad, o palauk, kas pas tave per oras, nes aš kaip prisipučiau ten 3 barus ant kvalos, galvoju, ant porinių biškį reikės pasileisti. Nepamiršk, kad tuo momentu dar buvau 2,5, tai nelabai turėjai galimybę. Aš trefkėse biškį mažiau važiavau, kokius 2,5. Bet jo, mintis tokia, kad biškį per daug buvo oro, niekas tenai neprižiūrėjo to oro, važiavam, džiaugiamės, važiuoji toliau, džiaugiesi ir niekas ten neįdomu, kiek ten to oro. Tai žodžiu, Šiauliai. Prasivežėm taurę, labai buvo... Šiaip pačios, aš manau, emocijos, kaip sezono atidaryme, buvo labai daug žmonių, labai daug palaikymų, ten mes tai tikrai nei vienas, man atrodo, taip nesitikėjom. Aš tikėjausi, kad daugiau negu 5 taškus rinksiu kvalai, jeigu praeinu į top 3-2, viskas, aš savo sezono tikslą pasiekiu. Aš nei ten įrankių vežuosi, mane išlaiko mano komanda, aš esu jų išlaikyti. Duok Dievą Dankratą buvai pasiėmęs. Duok Dievą Dankratą ir buvau pasiėmęs vieną komplektą padangų, atsarginių, šrotinių, kad netyčia, jeigu viniuką prasidurčiau kokį. Nes mano variklis ant tiek silpnas buvo, kad aš net nesudrožiau tų padangų ir važiavau į kitas varžybas vėl su tom pačiom padangom.
Važiuoju su naujom, išvažiuoju su naujesnim. Ai, apie padangas kalbant. Gavau kontaktėlį lengvą top 4 jau dėl 3 vietos važiuojant. Ir man po to kontakto atsirado dunksėjimas. Aš važiuoju pro trasą ten link to podiumo, dung. Nu galvoju, gal koks pusašis, gal kardanas, ai koks skirtumas, gavau taurę, pizdu, varau namo. Aš dar man atrodo susirašau, sakyčiau, kaip tau, buvo šiaip labai pavargęs. Ir sakau, tipo, kaip tau, sakau, gal paruiruot, kem 6, sakau, ką galiu. Ne, sako, viskas gerai, tik tai kažkoks keistas garsas, gali nevažiuok, po 5 minučių parašau. Po 5 minučių aš jiems parašau, kad mano ratas nukrito tiesiog. Tai net trasui nukrito. Tai ačiū Dievui, kad netrasai. Nukrito, nu čia irgi toks ačiū Dievui, nukrito važiuojant namo. Tai kaip ir trasai, bet ne toj tras. Negreitai važiavau, viskas sakė, su tą mašiną nesinori net greitai važiuoti po varžybų, net mažiau leistino greičio, maksimalaus važiavau, tai viskas saugiai baigėsi, ramiai, asilas, durnius. Dabar pasitikrinu visada ratus, prisiveržiu prieš važiavimą, po važiavimo ir dar slėgį pasitikrinu prie to pačio. Bet įrankių ir atsarginių dalių toliau nesivežioju. Tai va. O... Kas svarbiausia, dar cirkliakė susitikom, užstumėm tave ir su dešrainiu ranko užstumėm, gerai, davai, Hebra, saugiai grįžkim. 5 minutės. Tai ačiū Dievui, kad Deivis važiavo priekį manęs ir padėjo man užkeltą mašiną ant krato, kad vėl pasikeltų. Ir ratus veržlės davė, ne ratus, veržlės paskolino, kad prisiverščiau aš tą ratą ir toliau savo chodu grįžčiau namo. Tai va, o toliau sekė... Aš gal dar noriu irgi tokį repliką pasakyti. Tarp etapų, pavyzdžiui, šitas visas atstumas laiku. Kaip jums šitas variantas? Nes pirmas etapas įvyko labai anksti ganėtinai. Kur ten? Prieš Macurio atidarymą, tai šitą gerai atsimenu. Tai čia dar daug Dievo šalnų nebuvo. Yeah. Ir po to sekantis etapas buvo ne po 2 mėnesių. Kad tikrai didelis laiko tarpas. Labai didelis. Bet aš atsimenu, ten su tam dar kalbėjom, kai tu po pirmuką susirinkai, kai tu nu tai va, prasivažiuosiu, pirmą etapą tipo dalys kitos, po to susirinksim pirmų, viską pasidarysim. Ne, bet bent man asmeniškai tas toks atstumas, nu jis... Visas šitas sezonas buvo su tais atstumais tokiais. Molėtai bus, nebus, Klaipėda irgi lyg ir daro, bel nežinau po kiek laiko daro, tada Lytus atsišaukė. Kažkurie etapai buvo, kad ten tipo 1 savaitę, kad ten 3 savaitgaliai išėlės etapai buvo. Jo, bet pavyzdžiui prieš tai ten 2 ar 3 mėnesius nieko nebuvo. Yeah. Pirmas, antras etapas, tai galėjai iš naujo mašiną susirinkti, ko aš vis tiek nepadariau, net suvedimo nepatikrinau. Svarbu, ar tu prisiveži. O sekantis etapas buvo Klaipėda. Kiek laiko atvažiavom? 9 valandą taikėm, kad atvažiuotume. Išvažiuoja anksčiausiai ryte, iki Klaipėdos geros 2 valandos. Kada baigėsi briefingas be 3 minučių 2, neprasidėjo. Jo, kur skubėjom baisiausiai ir tada supratom, kad sunku, kai pirmą kartą organizuoju renginį didesnį, daug klaustukų jam buvo, bet mes stengiamės jiems padėti, kad įvyktų. Kad ir kaip sunkiai klausė mūsų, labai mėgų kažkas atsikalbinėti šiek tiek. Ne tik mums kilo pagundų išvažiuoti prie jūros tą dieną. Aš žinau, kad tą savaitgalį vyko Vilkyčiai. Čia Europos kroso čempionatos ar rally kroso dabar. Nesu tos disciplinos žinovas. Ir apie tą varžybas žinojo ne tik mes, bet ir Vaškelė žinojo, kuris buvo fakto teisėjas tų varžybų Klaipėdoj. Ir kaip aš besutikdavau Vaškelį, vieninteliai jo žodžiai būdavo. Davai, kas į Vilkyčius varo. Tai buvo tokių, kurie... Valainis taip ir išvažiavo, nes jis turėjo važiuoti varžybose. Jisai važiavo Latvijoje, man atrodo, varžybas iš vakaro. Bet jie atsivežė mašiną. Atvažiavo, jie labai nedaug miegojo, pamatė, kad truputėlį ne taip viskas vyksta, kaip paprastuose renginiuose. Numojo rankai ir išvažiavo. Jo, ir, apsikrovė. Bet taip, daug. Ir manau, kad visai neblogai padarė, nes kaip tau trasa buvo? Aš manau, kad ten trasa buvo, kur reikalauja
daug skilsų. Nu, man strytas... Ten, ta prasme, turėjai labai gabaritus jaustis. Bet man atrodo, tu šokai ant bordiūrų. Aš nekartau šokau ant bordiūrų, bet esmė, kad man bent strytas atrodo, ten yra kur pradžia, kur tu labiau mokinies. Nu, yra taip varžybos, ten yra Lietuvos čempionatas, bet čia yra gal labiau, kur mokiniesi. Nu, trasa turi būti paprasti, tos pačios aikštelės ir panašiai. Ta trasa buvo nekiek sudėtinga iš pačios konfiguracijos, o iš aplinkinių objektų. Taip, kai nebuvo saugi. Aš nepasiekiu šito stalo, bet nuo trajektorijos, kur mano bagažiniai eidavo, aš tikrai būčiau galėjęs pasiekti stulpą, kuris stovėdavo ant kelio. Tai stulpas, blokai. Nu, blokai, okei. Saugumas, okei. Mašinos pastatytos to pačio aikštelį, kur tiesiog aptvertos blokais. Tai ačiū Dievui, kad jas atvėrė, nes iš pradžių niekas nebuvo aptverta. Elementarūs dalykai, bet iš to viso susideda tas pats renginio vaizdas. Ir tu pats, kaip jautiesi jame. Man, pavyzdžiui, nebuvo smagu važiuoti, kai automobiliai šalia trasos stovi. Buvo šalia mūsų žmonės vaikščiant. Taip pat tiesiog reikėjo čiut labiau į priekį pagalvoti, kai kuriuose dalykuose viskas, bet... Overall žiūrėjau į kitas vietas, bet... Overall šiaip, kad ir kaip atrodė tragiška ta trasa, kad ir kaip keikėmės iš pradžių, bet po to šiaip visai, nežinau, man tai tas tarp aikštelių... Jau kaip paskui atkaliai technika, kaip ten labai daug treniruočių važiavimų, kokių 3-4. Labai gerai srautas buvo sužiūrėtas. Bet šiaip, dabar kaip bandau atsiminti, mūsų šiaip daug važiavo į Klaipėdą. Prisijungė Laurynas kartu važiuoti. Ir kas dar pavažiavo. Viskas, man atrodo, visi tie patys, kas ir... Jo, kas buvo Šiauliuose, dar Laurynas prisijungė. Ir aš sugebėjau nejungt bėgio poriniam. Nes... Kvalifikacija. Tai tu praėjai? Ir tu praėjai. Ir aš praėjai. Ir viskas. Ai, ne, Rytis praėjo. Rytis dar praėjo. Laurynas pametė ratą. Šitą puikiai atsimenu. Jis nekiek pametė. Aš esu debilas komandos. Viskas gerai. Daugiau nėra. Aš atsimenu, kad irgi ten labai buvo įdomi, nes aš tai buvau 32 kvalifikacijoje. Ir atsimenu, vyksta paskutiniai važiavimai ir man numetė ten, kiam kažkelintas. Nu jau viskas, žinai, aš jau net neinu į briefingą. Ir kviečia kažkas. Tu tram ketvirtas buvai. Gal tram ketvirtas, bet girdžiu kviečia, kas tau važiuot. Ką galvoju? Aš briefingė net nebuvau, nu, tipo... Tu lentelį per telefoną atsimenu, kad praėjo ir ką toliau galvoju. Ir prieš ką važiavai? Prieš draugą Eriką Jurkų. Bet irgi visai, man buvo smagus sporinis. Šiaip gražiai iš šono atrodė labai. Aš iš tų visų stiprių gal labiau neliūdžiu. Bet pasisėmė iš to, kad išmoksiu kažką. Taip, truputėlį verčia motivacijos daugiau. Duoda motivacijos daugiau. Kai tik ateina varžybos, gerai šį kartą kvalifikacijų biškiai aukščiau. Nu, kad ne tuos pirmus pasimt pradžią. Bet šiaip aš nežinau, aš šiaip nematau minuso, jeigu tu sustoji su... Ta prasme, nors ir iškrisi, bet jeigu tu ir sustoji su... Ta prasme, stiprių priešininkų, ar tai būtų Jurčiukonis, ar tai Valainis, ar tai Jurkus. Bet, nu, tipo, tavo tiesiog, tu turi susikaupti, nes tavo klaidų, kaip pasakyti... Turi negali sau leisti klaidų daryti prieš tokį vairuotoją. Tiesiog sumažėja, jo, nes, ta prasme, jis gali daryti klaidų, tu ne. Nes, ta prasme, mažiausia klaidelė, sorry, viskas. Jo, ir kur aš atvažiavęs gerai laiką praleisti, tai... Ne kažką susikaupim buvo. Neatsimenu. Ne, žinau, kad buvo kem 6 kupas ir aš neatsimenu to porinio todėl, nes aš jį pabaigiau tik pradėjęs važiuoti. Nes buvo pakeistas shifteris. Shifteris geras, bet reikėjo išmokti juo naudotis. Aš per daug nustūmiau į kairę ir nėra ten pavaros. Antrą kartą nėra ten pavaros. Ir trečią kartą, kai atsirado pavara, tai jis jau buvo ant apsisukimo tenai Klaipėdoj. O pala šitas shifteris neturi blokavimo? Ne. Bet geras shifteris, jisai patogus yra. Viskas su juo yra gerai. Tiesiog jau reikia išmokti naudotis. Nemoku naudotis. Gerai, matai, Gytis ant kitų varžybų kabliuką kiša tenai. Ne, po šito karto aš daugiau niekada nebuvau neįjungęs pavaros. Visada. Buvai. Kada? Druskininkose, bet ten, man atrodo, buvo trefkė. Kada? O aš atsimenu, kad tikrai neįjungė ir pasidarė tarpą. Tai gal ketvirta buvo? Galima. Tu kalbi per... Tu ketvirtas mėgsti įjungti. Jo.
Ne, bet aš atsimenu, kad kažkurio momentu dar tikrai buvo, kad neįjungiai, bet po to įjungiai. Kai taip, žinai, pristabdėjai ir nuvažiuojai, paklausiau, kas buvo. Tai čia nebent per porinius aš niekada. Ne, kur išėjinuose, ne, kur susprogdinau reduktą. Tai kaip tas važiavimas? Nėra pavaruosi ir čia? Nėra pavaros. Bet čia lyda buvo ar čia esi? Čia esi. Tai tu nepasistatėti. Nu, ants pabėgo, jau užsisukęs buvo, aš bandžiau gaudyti, aišku, susideginau dar labiau susinervinau, tada lydą susivažiavau, kaip ir viskas okei, kaip ir planuota buvo, nu, bet, nu, ką tu ten iš 10-0 jau neišlipsi visiškai. Ir gavos, kad su kolegom važiavom ne prie jūros jau, o namo. Tai liūdesėlis toksai buvo ir kas užkniso, kad baigėsi baisiai vėlai, mes baigėm top 3-2 ir mes jau grįžom tamsoj, man atrodo. Jau. Mes top 3-2 grįžom namo. Jo, mes išvažiavom top 3-2. Ne, mes baigėm top 3-2, nes mes žiūrėjom ryt. Ne, bet aš turiu omeny, kad mes išvažiavom. Ir kad aš atsimenu, kad mes grįžom namo ir aš žiūriu, kad dar nesibaigė, aš dar į ten važiuoju. Aš atsimenu, kad mes dar apsikeitėm, nes labai buvom pavargę. Ten, bet žiauri, ne, aš atsimenu, man atrodo, mašinai garažai važiavo kažkas apie 12. Tai gal jau tada baigės, kaip pagalvoju. Bet esmė tame, kad labai viskas susivėlino Klaipėdoje ir nėra to noro tokio pačiam važiuoti, atrodo, kai iš organizuotumo nėra tokio požiūrio į dalyvius, kaip norėtųsi. Šiaip aplamai dingsta motyvacija. Nu, atvažiavus, čia nėra tas, kad tu tik renginį prarandi, bet reikia atsiminti tą, kad mes gerai atvažiavam iš ryto, ten naktį atvažiavo, bet yra žmonių, kas atvažiavo iš vakarus nakvynę, kaip pavyzdys. Nu, ir kaip tokie renginiai būna. Tai, nu, tiesiog numuša tą visą gal motyvaciją važiuoti į sekančius renginius, nes tu nebežinai, ko tikėtis. Buvo per tiek, kad važiuojat prie jūros. Vietoj varžybų. Kurie, žinai, galvoja keist, nekeist, ar tas girdė iš galo. Tai iš čia ir paigės, man atrodo, Klaipėda. Jo, ir toliau važiavom į normalų etapą. Bet, tu pasme, kad ir iškritom kažkaip nelabai buvo liūdna. Buvo palengvėjimas, kad iškritom, kad greičiau važiuosim namo. Tai vėl toliau sekė kas? Sekė Kuršėnai. Jo, sekė Kuršėnai. Ir pagaliau buvo geras, normalus organizavimas. Bet, žinot, kas buvo blogas? Oras. Oras. Čia gal ir nebuvo gerai. Šiaip aplamai visos sezono varžybos taip gavos, kad oras per 2 varžybas buvo tik visą laiką saulė. O per kitas būdavo treniruotės lyja, kvalifikacija sausa. Ir aš Kuršėnuose sugalvojau pasimti pirmą startinį numerį, nes aš esu kietas. Aš pasimsiu pirmą startinį ir parodysiu Linui, kad aš moku važiuoti. Aš dar atsimenu, aš dar dirbau tada. Ir atsimenu, Gytis jau atvažiavo prieš kvalą, man atrodo, jau prie startų stovėjo ir nestovėjo. Ir nežinau, kad mes ten kalbėjome inspiraciją ar per žinutės, neprisimenu. Ir sako, pasakyk kokią trasos būklį. Gerai, tipo, ten buvo 5 ar 10 minučių tarpas, kur tipo išeinu, pavaikščiau, su kuo pabraukiau, sakau, slidu. Nuėjau tai į tūliką ar kažką, tokio neprisimenu. Grįžtu Gytukas, pasistato. Pirmo nėra, antro nėra, trečio nėra, klipo. Tai jau nebeslidu. Aš atvažiuoju ir aš nesuprantu. Ten taip greit išdžiuvo, kad... Bet esmė, kad ten ne tas, kad išdžiuvo, tai būtų viskas gerai, mes tai visi... Ten tiesiog su švitriniu pašiaušiai tą dangą, kaip drago tiesiosiuose, kur būna. Aš iš pradžių važiavau su 3,5 baro. Pas mane buvo 2,5, man atrodo. Ir man antra, vos tik vėlė. Jo, aš atsimenu į kalną, tai labai... Visiems buvo šį etapą. Tas buvo net keista, gal labiau. Ne, bet čia buvo, žinai, tas, kad, literaliai nuplovė visą trasą. Nes, nuplovė, viskas išdžiuvo, ir realiai turi... Aš jau buvau apsidžiaugęs. 100% grupė. Aš buvau apsidžiaugęs, kad važiuosiu ant šlapio. Man ant šlapio važiuojant patinka su mano senuoju 2.5, nes išlygina jėgas visiškai. Tau šiaip ant šlapio sekasi. Jo, ir visai neblogai man sekasi važiuoti ant šlapio, bet niekad nevažiavau gonkis ant šlapio. Net nežinau iš kur. Dar nuo slalomo laikų prisimenu. Sausa, Gytukas su koltu, minutė 18, palėjo. Gytukas su koltu, minutė 17. Tai jo, ir aš tikėjausi tą etapą, kad bus šlapia ir per pačias kvalifikacijas, pačias gonkės. Ir aš iš pradžių nusileidęs pasilikau slėgį 1,3, gal 1,4 balų.
Tada žiūriu prognozes. Nebelyja. Giedrėja. Dasipučiau iki 2,5. Tada žiūriu vėl debesis ateina, krapnoja. Tada vėl nusileidau 1,4. Tada dasipučiau 1,8. Tada nuvažiavau į startą. Sakau, Kristijonai, gal galėtumėte pasakyti, kokia šiuo metu yra danga kelio? Visas, slidu. Į balą įlipęs, slidu. Ne, bet šiaip tokius atvejus, manau, kad pasimokinom biškį ir ta prasme, jeigu nežinai, ar sauso, ar šlapio, jeigu geriau tą kvalą suvažiuok lėčiau, bet važiuok, kad ir su tais pačiais 4 barais. Tai matai, va tame šitame, kame bėda buvo, kad aš atvažiavau ir pasistačiau per lėtai. Ja. Ir man, jeigu būčiau ant didelių sūkių atvažiavęs, aukštus sūkius palaikęs, gyvesnis variklis, aš pasistatau ir aš, iš inercijos nuvažiuoju. Aš galvoju, ar iš mančių, ar iš rankinių. Gerai, pirmą saugų iš rankinio pasistačiau. Belia kaip, sulėtėjau, variklis prigeso, spyriai buvo per sankabą. 14 kartų. Bet ten kitaip ir neėjo, nes ten jau psichologiškai tiesiog žaidė, nes kaip palėjo, visi tiesiog į molį važiavo. Lėčiausiai pasistatė, visi išleikdavo iš trasos. Pamoka nieko neįrodinėk ir neim pirmo numerio. Aš buvau 4, man atrodo, jeigu duo gerai atsimenu. Tai mano kvalifikacijos važiavimas prasideda tuo, kad aš įsibėgėjau, pasistatau ir man išlūžta traukės galinis varžtas. Jo, prisimenu. Ir šokinėje gal. Jo, aš suvažiavau tą važiavimą, gavau 77, man atrodo, taškus. Tai dar reikia paminėti, kad per treniruotės linko priekinis koilas ir išbėgo galiniai mortikai. Bet aš nesupratau dėl ko. Aš po to gavau gal nuo Klaipėdos ten liko. Ir aš tiesiog gal kaip netikrinau dėl to. Nes tiesiog linko priekinis koilas. Tai išlūžo varžtas ir man Kristijonas sako operaciją, kad kažkas suktavo galiniu ratu. Ir Erikas man gal, ne, ten viskas gerai, ten taip ėjo. Žiūrėjau, mes tikrinom, tikrai taip ėjo. Ir viską ištikrinę atvažiavom į antrą tą kvalifikacijos važiavimą. Ratas šitaip, užtraukė ranginį. Atitraukė ranginį. Tai per tą važiavimą surinkau šiek tiek daugiau. Bet kvalifikacija... Tram 3, man atrodo, buvai. Ne, Tram 3 buvo Mersistas. Šitą atsimenu, nes jis atėjo. Bet aš šitą dabar atsiminiau, kad ten buvo renginys, kur mūsų daugiausiai važiavo. Taip, nes prisijungė ir Erikas Danila. Tai visai gausiai atrodė. No. Ir vienintelis rytis praėjo. Nes padarė ką? Jo, nes kažkas įsidėjo 3 litrį. Bet kažkas irgi nepraėjo. Čempionas. Atvykęs iš... Tai praėjo, tai nepraėjo, tai čia jaudulys buvo iš vis. Kur mes, žinai. Iš vis kaltas Kristis, nes pasakė, kad slidu ir aš važiavau kaip slidu. Taip. Ne, kaltas Gydis dėl to nesakė, gal tu geriau dirb šitą etapą. Ne, tai man malonu, kad renginys vyksta pagal planą, o ne vėluoja. Ne, bet tai vis tiek spoteris už 5 eurus irgi veikia. Gytis praėjo ir jis porniai laimėjo ar nelaimėjo? Laimėjo top 6, iki top 6. Atsimenate ar ne? Aš tai neatsimenu, iš tikrųjų dabar neįvaidam. Prieš ką važiavo top 3-2 neatsimenu, bet atsimenu prieš ką važiavo top 16. Spėk iš 3 kartų. Jurkas. Jo, bet... Net atsintė videką jų važiavimo, tai man atrodo, tada Jurkas traukiai įsilaužė, jei gerai atsimenu. Kad ten sakė, kad ten vairo stiprintuvas dingo. Jo, bet Aš paskolinau reduktorių ryčiai. Ir aš buvau pamiršęs, kad ten yra mano pirmas reduktorius. Galimai buvo dėvėtas, galimai buvo kažkokių garsų iš galo pas mane automobilyje. Ir aš galvojau, kad tie garsai iš reduktorius. Pakeičiau reduktorių, jie nedingo. Tada reduktorius atliko. Rytis sako, man reikia reduktorius. Aš jam daviau reduktorių. Iš pradžių tas reduktorius džiaugiasi juo. Kvalifikacija, jeigu važiavo, tai geras. Ir paskui prisiminiau, kad ten biškai buvo blogai privirinta. Ne, aš virinau, aš iš vis nemoku virinti, aš nesikišu ten, ko aš nemoku. Tai žmogui biškai reduktorius sulūžo ir gavosi, kada reikalų Jurka pridarė. Tai Erikai, kad ir kaip mums tu skaudini šį sezoną, aš noriu tavęs atsiprašyti, jeigu žiūri. Už komandą čia, ne? Komandos vardu pykstam, bet atleidžiam. Ir atsiprašom tuo pačiu. Tai jau Rytis ten iškirto top 16, jei gerai atsimenu. Taip. Ir ten pasibaigė visas renginys, kaip suprantu. Nieko daugiau mandro nebuvo. Ar ne durys atsidarė dar? Mizgeris. Jo, atsidarė. Važiavom Mizgerį, durys atsidarė. Man.
Nu, ką padarysi? Aš tai šitą atsimenu iš to būtent etapo, kad stoviu prieš galandą, ar gal prieš treniruotę stoviu. Stoviu ir girdžiu kažkur bėga, kaip iš butelio, tiesiog į balą vanduo. Bet mašina, ir aš galvoju, ar net nespratau, kas įvyko, atsisuku ir per kažkur stogų kampą į bagažinę, kur akumas. Pastavė čia. Galėjai nesakai, šliampa tikiuosi nežiūri. Ne, paskui sutvarkėm. Bet šlapia iki dabar, man atrodo. Tai va. Ir po Kuršėnų mes važiavom į Molėtus. Ar tikrai? Ja. O nebuvo po Kuršėnų? Ne. Kuršėnai, Molėtai, tada po savaitės vėl Kuršėnai. Dar puikiai prisimenu, kai galvojau, ar šokt per blokus ir nubėgti, ar nerti ir nuplaukti kaip vyškis, nes ten... Taip, per Molėtus aš nevažiavau. Jo, atsimenu, sustabdė varžybas, nes tiesiog nebuvo įmanoma važiuoti ant žmonės įdaro smūgį, žmonės mašinos įdaro smūgį galėjo gauti. Ten... Bet vėl tas pats gavos treniruotė sausa šlapia. Kvalifikacija sausa, kiek pamenu. Sausa buvo. Kai kuriem šlapia, man atrodo, gavos. Ten realiai ta pati istorija, bet aš gal labiau... Davidui atrodė šlapia, Erikui atrodė kaip ir sausa. Ir paklausus Eriko kaip danga, žinok, jau pradžiuvo, sako Erikas. Atsimenu operaciją, tikrai sakei. Tai gal ir buvo pradžiu. Deivis pasistatė, tai dabar šiknas stiklo pluoštų susidėjo. Nes buvo vėl pakrikštytas Kem6. Bet tikrai buvo taip slidu? Ten labai buvo slidu, kaip ant ledo, kaip pasistatė, taip net ne. O paskui per kvalifikaciją aš bijojau to pasistatymo, nes maniau, kad nubliam, vėl nežinau. Bet tenai buvo dar pašildymas, tai galėjai šiek tiek pasitikrinti. Ko negalėjai padaryti Kuršėnuose iš dalies. Pašildydamas padangas tu nesupranti, bent jau aš tai nesuprantu to tipo, ar ant kiek čia slidu pasistatymė. Nes Molėtuose ten nėra taip lygų ir viskas. Ten minimalūs yra tokie kalniukai, kur pasilaiko vanduo ir drėgmė. Ir kaip tik ant pasistatymo būdavo, man atrodo, slidžiau. Dėl to Deivis irgi nusirašė. Būdavo vieta, kur pasistatai aplinki visą lanką, tai ten, kur vidurys aikštelės, ten būdavo aukščiau. Ir aš dėl to nepraėjau realiai kvalas, nes durnelis padariau nesąmonę. Ir mane iškart patiesino toj vietoj. Ir aš visas trefkės gaudavau velnių nuo Eriko, nes jisai manęs klausdavo, ar aš esu idiotas, kad aš rankinio netraukiu ir panašiai. Ten pripažink, ten buvo tikrai tavo klaida. Aš visas trefkės pripažindavau. Žinai, kas juokingiausia? Kad kada ten trasai būdavo 2 Wi-Fi. Tu pasakydavai, tu prie Wi-Fi'aus pasitiesini. Ir aš ne tą Wi-Fi turėdavau galvoj. Ir vienintelis Wi-Fi'aus trasai. 2 Wi-Fi trasai. Persimetimas. Taip. Ne. Taip. Pasistatymą. Dar kaip vakar prisimenu, pasistatai, Wi-Fi'us, lankas, didžiulis persimetimas, finišas. Ir tu ne ant Wi-Fi'us neįstiesindavai. Ar gal ant Wi-Fi'us? Už Wi-Fi'aus prieš tą. Na, esmė, kad kad pasitiesindavai ir jam reikėjo operacijų. Klykiai atrodo, kad šauki, kad nedaryk ten, gerai nedarys, sekantis važiuojam vėl tas pats. Aš nesuprasdavau, apie kurį vietą. Va, tau reikia rankinį, va, taip paim pertam. Aš paskui po paskutinio važiavimo supratau, apie kurią jis vietą pasakoju. Visas trefkės važiavau blogai ir tiesiog bereikalingai kitose vietose daugiau kampų lauždavau, nes galvodavau, kad čia jisai galvoja, kad reikia. Pridariau, nesąmonę. Šiaip, ką jūs manot apie, man atrodo, ten irgi tik tai ryts, man atrodo, praėjo tą, ne? Jo. Jo, nes įsidėjo 3 litrį. Ne, nes šiaip, ką jūs manot apie tą, kad vidury važiavimo pasikeitė oro sąlygos drastiškai. Ta prasme, ryts pradėjo važiuoti ant sauso, kur tipo realiai tik startavo, lašas nukrito, pusę trasos suvažiavo jau, realiai pasistatė, jau biškį pradėjo. Tai ten ant paskutinio lanko jau buvo... Nes posūkis buvo. Ant paskutinio posūkio tai pradėjo pilt, jo. Ir čia... Bet va, taip. Kas būna, kaip palyja ir dulkės, visiškai slidu. Ten jau dulkių net negalėjo, nebūtų ten, ta prasme, visiškai pylė, bėgom. Bet čia ten irgi kiek žiūrėjau iš šonų tą situaciją. Jeigu įvertinus situaciją viso oro, tai rytis tai ten niekur neatsitrenkė. Rytis jis tiesiog susilėtėjo žiauriai. Prieš lanką sulėtėjo, jis kampo nepraravo niek, bet jis sulėtėjo tiesiog ir, taip galbūt išėjęs, bet kas važiavo iš paskos tiesiog durį į rytį ir traktavo tai, kad rytis tiesiog sulėtėjo per daug. Tai toks, iš tos pusės, kad gal reikėjo atsižvelgti, o po ryčio važiavimų tai sustabdė varžybą. Iš tos pusės, kad jis sulėtėjo, tai, jo, bet, tipo gaunas, kaip ir rytis buvo kaltas savo vietą, bet,
iš kitos pusės, kad sulėtėjo. Bet jis neturėjo ką daryti. Tai jis kitaip, nes vietą šiaip galėjo atsižvelgti. Nesąmonė. Kitas žmogus atsitrenkė rytį, tada rytis, man atrodo, ir atsitrenkė kažkiek į blokus. Jo. Tai jeigu, pavyzdžiui, nebūtų ryčio, tai tada jis pats būtų nuvažiavęs. Aš tiesiog bandžiau suprasti tą situaciją ir man ten labai nesigavo. Ir aš puikiai atsimenu, kad po to sustabdė varžybas, ten pratys po poros gal tik valandų. Ir vėl aš laukiau labai, kada iškris visi ir galėsiu važiuoti namo anksčiau. O jie, broliai šaunuoliai, pasiliko teisėjauti. Atsimenu, iki kauliukų buvo vandens, kad ten praeidžiau. Aš būtent iš Molėtų aš nepamiršiu. Čia jau sekančią dieną, kai vyko Semi-Pro. Man tas labiausiai įstrigo momentas, kaip iš Monvėjos gavo kažkuris ne varmatavimą, o Bairaną. Jam reikėjo pravažiuoti Bairaną. Jo. Bairanas, kas nežinot, yra važiavimas, per kurį tu turi parodyti fakto teisėjim, kad tavo mašinai yra viskas gerai. Tau užtenka tik pasistatyti ir išert pirmą lanką. Net man atrodo, to nereikia pilnai padaryti. Pasistatyti, numin gazą, išsitiesti. O ten įvyko viskas. Atvažiavom šiaip, kiek atsimenu, ganėtinai greitai ir tiesiai į blokus. Bet jis, man atrodo, ne vienas, du buvo. Vienas, kur ten gavo Bairaną ir nusirašė, o kitas iš Tai kitas paskui, man atrodo, bet aš apie tą, būtent, man tas Bairanas, kur, žinai, tu gali vidury vos netraust važiuoti. Tipo, fišį, man atrodo, gali net, tau reikia tiesiog parodyti, kad tavo mašina važiuoja. Ir tiesiai į blokus. Ir tą dieną jis daugiau nebevažiavo. Jo, nes nebesistvarkė. Well done. Tai jo, bet ir iškrito palarytis tą tramdą, kiek atsimenu. Jo, nes net nesitvarkė mašinos ten, jau buvo daug dievė ant raliuko užvažiuoti. Nebuvo labai skaudžiai, atsitvarkė, viskas okei. Tai tą dieną jau nebuvo nuotaikos, galima taip pasakyti. Ir nelabai ir būtųsi jos susitvarkė. Jo, per 5 minutės tai ten be šansų. Bet gal tais jūs į Molėtus važiavo 3? Ar ne? Aš, Rytis ir Deividas. 3. Nepykit. Ir važiavo mūsų daug, bet vairuotojų tik 3. Nes galiu pasakyti, kad sekantį, kuris buvo Kuršėnai, tai aš irgi nevažiavau. Ne, bet turėjau atmazą, kad važiavam tada į Rygą, į Masterius. Jo, Masterį Rygo, kaip gaila, kad man reikia dirbti. Pasalina, jis visada daro per Masterius. Koks sutapimas? Rygoje Masterį, koks sutapimas, Linai? O, po to į street lygos neinu uždėti. Tai va, o tie Kuršėnai buvo, man atrodo, vienas iš nedaugelio etapų, kai pleškino saulė ir buvo karšta. Rygo, tai bent tikrai buvo karšta. Kodėl aš tam išneku? Kaip tavo oras Kuršėnuose buvo? Keliesi važiavo, tada bandykit atsiminti. Nesakysim, reikėjo. Man įdomu. Ai, tau įdomu. Taip. Tu nebuvai, ne, aš man atrodo, tada irgi dirbau ten. Važiavo Deivis, tikrai Rytis važiavo. Jo, prisimenu, čia tada, kai Deivis praėjo palą. Taip. Matot, aš ten irgi buvau. Tai, o tu praėjai kvalifikaciją? Taip, ir amporniukas buvo. Gytis įmušė pavarą. Aš sugebėjau įmušti pavarą. Reduktorius irgi bandė įmušti kitą pavarą. Ja, reduktorius, manau, subiro 20 metrų nuo starto. Buvo liūdna. Važiuoti namo, ant šniūro, nes vėl savo hodu važiavau. Ir tiesiog mane tempė mašinai. Kiek, kokias 2 geras? Bet buvo kita trasa, kaip atsimenu. Iš kitos pusės. Iš kitos pusės. O kuris smagesnį? Realiai vieną važiuoju Matsuri, kitą važiuoju prieš Matsuri. Man žinau gal tą prieš Matsuri, nes jie gauni važiuoti rečiau. Ir šiaip gauni skaityti kalną, ne pati pradžia. Man pats tas pasistatymas ir kylimas į kalną labai smagus yra, kada tu leidi palei kraščiuką ir žinai, kad ta tvora brangi yra. Aš tai negaliu pakomentuoti, aš net gyvenimą... Ai, ne, važiavęs tą trasą. Jeigu galėsim prieiti. Jeigu būtų startas nuo Matsurio kaip kalniukas, kur būna, kad pasistatei nuo kalniuko ir dar ten pabaigė trasą. Va tada tai būtų jo smagiau. Nes visas įdomumas, jeigu su tuo kalniuku, tai Matsurio trasa. Jeigu be kalniuko, man galbūt ta street lygos trasa, kur buvo anksčiau. Bet aš manau, kad jeigu su kalniuku ir važiuoti iki gal šiek tiek per ilgą gautus kaip streetui, ne? Bet Matsuri tai atvažiuoja visi. Palabiškai pametit mane čia su pasistatymu per kalną? Ja. Kad jeigu padaryt trasą streetui su pasistatymu, kaip per Matsuri tokią trasą. Kad ant kalno jau mandžią darai.
loading. Nors, tu ten tu vieną posūkį papildai, nu, po du Daugiau. posūkius. Du? Ne, du posūkius gaunas papildai pasidarai. Ir man čia vieną. Ar faktų teisėjai matys visur, kur reikia, pasistatymo panašiai? Nu, tai kalniuko Tai nematys. ten pradžiai, jeigu nenusirašėjai ant pasistatymo, lydas laimėjai. Tai va. Nu, bet aš manau, visai būtų prikolas. Gal ir visai jo, bet tada, nu, tipo, tu žiauriai ilgą trasą turi ir tada, prasme... Perkis padangos dar baisiau. Ir padangos perkis ir mano nuomonė labai būtų daug konmartavimų, nes vienas vienoje vietoje sumala, kitas kitoje vietoje ir tu pagaunas tokį viškį, nu, nežinau, bet čia tik mano nuomonė. Gal ir įdomu būtų, bet mano nuomonė palikim Matsui. O kvalifikaciją atsimenat? Aš atsimenu. Man atrodo, kad vėl tas pats top vandu ir jis iškrito. Ne, tai, bet praėjo Zambo kvalifikaciją. Kvalifikacijos balai buvo aukšti velniškai. Bet visų, ar čia apie jūs kalbat? Skirtai visų, kad buvo žiauriai aukšti. Ir žinai dėl ko? Nes visi važiavo Matsuri iš tą trasą. Ir kai aš nevažiuoju Matsuri, aš būnu visos Matsuras, bet kaip ir jūs, bet aš nevažiuoju Matsuri. Ne, bet iš kitos pusės, nu, ne visi žmonės Matsuri važiuoja taip, kaip reikia, nes ta prasme... Yra tiesos, kad skiriasi trasa. Jo, nes ta prasme, tu teisėjai išdėsti taip visą trasą, kad tu turėjai persimest vietose taisyklingai, kur Matsuri tu važiuoji, kaip tau patogu. Išorė važiuoja Matsuri ten vidum. Jo. Ten, kur tu per Matsuri atsiduri išoriai, nesakau, ne visi, bet ten, kur tu atsiduri Matsuri išoriai, per varžybas tu tik taip po biškį link ten turi eiti į išorę, nes klipas nuneštas giliau ir kitoje vietoje, nu tipo, tai realiai tai, kad tu esi išmokęs netaisyklingai, persimokint padaryti taisyklingai yra sunku. Gal ir sunkiau. Padaro įdomiau vis tiek. Taip. O, faktas. Tai praėjot kvalifikaciją. Ir būtum buvęs, būtum žinojęs. Masterių gal žinai, kas kvalifikacija praėjo kaip ten. Žinau, atsimenu, kad širba buvo tramantras. Po to užmigai, ne? Jo. Tai kvalifikacija buvo tikrai aukšti balai. Deivis praėjo, valiau ir gal prieš Eglę važiuotų. Prieš Eglę susivažiavo jis ten ką dabar, Eglė irgi ką dabar, bet kažkodėl Eglė laimėjo. Mažiau ką dabar važiavo. Eglė labiau ką dabar. Gal mažiau ką dabar. Tai va, ir... Tai atsimenu, prieš ką važiuoju. Ką aš ten? Prieš Adampolio kompaktą. Aš su juo Kompaktas man ant šono. Tikrai visi dabar jau žino. Raudonas. Jo, šaudo. Žinai, ką jisai salone pasidaręs yra aфиgiena. Spėk. Gaujas. Užsidėjęs vairą. Mašinos turi vairą, taip, natūralu. Bet ne sportinį. O F-kės vairą. F-kės vairas kompakti. What? Vėliakai prikolas. Su lapkim. Ne, kur tipo, gerai, man čia reikia antra visa trasa vienodų greičių, nu tai autopilotą. Ne, kietai žiauriai atrodo pasitas Dabar, kai vairas. paskui gal ir esu matęs, bet... Aš niekada nekvėjau dėmesio. Nu, niekada Bet nepasakau. kas ir patogu, dabar kaip gal mąstau. Dabar pasakiau, jeigu jisai laiko mašiną nesaugiai, Kokios pasiekmės? tai, nu, ten porinis būtų buvęs, manau, visai smagus, nes aš su juo važiavau treniruotėsi. Ir man Aš dar nuo tų laikų, kur dirbdavom, aš jį buvau tą jo kompaktą įsižiūrėjęs, nes man žiauriai patikdavo, kaip jis važiuoja, jis labai stabiliai ir labai gražiai visus man labai patiko. lydus važiuodavo. Man labai patiko su juo važiuoti 20 metrų kartu. O tada baigti ant ralo. Nu ir kas atsitiko. Nu, reduktorius. Aš maniau dėžėjai. Bet mes tada, man atrodo, pamiršom vieną faktą. Kad prieš tai kažkas įvyko pasakyti mašinai. Taip, aš... Kažkam atsibodo važiuoti su tais 4 barais. Kažkam atsibodo nepraeit kvalas. Nes jo, Ką žmogus daro, kai nepraeina kvalifikacijos? bandai A. Daugiau treniruojasi. 5 liknys padagos. B. Daugiau oro. C. Keičia variklį. Ne, dadės. C. Bando savį įtikinti, kad pakeitęs variklį jam seksis geriau. Ne, tai visada geriau būn. Žiauriai, gerai praėjau kvalą iš karto. O, lėnai. Pasikeičia variklį ir pamiršta, kad mažasis reduktorius nelaiko 3 litrų. Laiko, viskas ten gerai buvo, tik jis ilgai važiavo pas mane. Tai palaidojau reduktorių. Tada pasikeičiau, blogai užvirino, sulūžo, bet sulūžo net nevažiuoju ant trasų. Tai pomėnė. Nesiskait. Jo, tai ne.
brokuotas. Ir paskui sėdėjau prieš druskininko. O palau, Legota praėjo kvalifikaciją, ne? Ne. Ryčiui visą dieną. Jo, jam visą dieną jam ar bėgio suvedimas, ar jam šakį linko. Visą dieną. Man atrodo, jam šakį linkdavo. Bet esmė, kad jis po kiekvieno važiavimo turėdavo suvedimą tvarkyti. Ir šiaip labai tai matys, nes ta prasme pasiryti šiaip visą laiką būdavo, ta prasme, Jis stabilus labai šiaip. Negalima nieko sakyti prieš šilo suvedimą, visi mes su juo užaugom, bet pas jį visą laiką yra to kampo ir jis visą laiką didelio kampu važiuoja. Visą laiką kaip pasistatydavo, taip apsisukdavau. Ta prasme, jau net žiūrėjau, net nervas buvau pradėjęs imnu. Aš iš pradžių kaldindavau Rytį, kad jis čia nesąmonės daro, nes čia jis turėtų neįsimiegojęs būt, pilnatis ir dar kokį 3 katinai perbėgė gatvę. Viskas turi būti blogai, kad Rytis taip nepavažiuotų kaip tą dieną iš savęs. Man tai atrodo, kad tiesiog vidury važiavimo jam kažkas tiesiog stok išsukimą sudėjo. Tai buvo originalias, kam šašas šikesnis, visiškai nesusisuko vairiu. Bet tai esmė, kad tikriausiai, jeigu tokios problemos, tai pradeda blaškyti visą ir treniruoti. Tada pradeda nervuotis prieš kvalifikaciją, kaip bus ant kvalifikacijos. Ir jis, man atrodo, net nevažiavo antrą kvalifikacijos važiavimą. Jo, sakė, neverta. Jo, nes... Ten realiai pradedi pasistatymas būna gerai, gale važiavimo jau viskas, ta prasme vairas nesusisukinėja. Tai gaila Ryčių šito etapo, nes tikrai visus etapus tikrai gražiai važiavo ir praeidavo kvalifikaciją dažniausiai. Man atrodo, 1 ar 2 kartus tik nebuvau praėjęs. Tai pirmą patį. Antrą praėjo. Man atrodo, kad praėjom, kad mes sakėm, kad 2 praėjom, man atrodo, kad 3. 3 praėjom, Rytis man atrodo, kad važiavo, jo. Ne, man tai jis labai patinka, jis labai stabiliai važiuoja. Jo. Ir jis ramus, neapsikrauna. Jo, jis nepanikuoja dėl nieko. Kai važiavimus? Ką žinau, tai galėjau didesnių kampų pasistatyti, bet šiaip tai gerai. Kaip pačiam? Ką žinau, gerai. Tai, o po šito buvo druskininkai. Bet vėl, tas etapas, kur druskininkai po kiek laiko buvo? Jo. Labai ilgai, šalta buvo. Bet esmė, kad per dideli tarpai. Aš manau, kad turėtų būti sustyguoti, kad tu, tarkim, turi kokį mėnesį laiko, per tą mėnesį gali susistyguoti mašiną, pasitreniruoti, prasitestuoti ir viskas. O dabar toks, kur tuos 2 mėnesius, gali važiuoti ten treniruotis kaip pavyzdys. Bet nėra tas pats. Tas, pavyzdžiui, bent man kaip yra asmeniškai, kad tas jausmas prieš kvalifikaciją. Kad su juo, kai bandai susitvarkyti. Tai faktas, kad kuo tu daugiau turėsi varžybų, tu tuo galėsi greičiau iš tą baimę įveikti. Čia bent mano nuomonė. Prisipratini tokį, kaip tą jauduliuką prie savęs. Nes labai matėsi ir iš mūsų komandos, Deividas, Rytis, kad ir kiek tu sakysi, kad tavęs jaudulys neima prieš kvalą, ne, tu man proto. Vis tiek pirmą pavarą junginėjai ir tas sankabų patės. Sankabą štai dreba koja. Bet pas daug, yra tas, kur stovi prie statų. Pirmą, dar ne. Ne. Pirmą, dar. Man baisiausia, kad mašiną pradės ridėti, stabdį turi laikyti, atrankinį laikyti. Tai jo. Čia aš dabar prisiminiau, kai aš Klaipėdą, kai važiavom, kai sukreiksim, pirmas etapas buvo atsistoju prie starto, Jezu, aš atsimenu, grįžtu į pitą, žiūriu į variklį, atsidaręs užkaitęs. Reiks kito motoro. Tada Lauris sako, Kristian, tas iš 1 eurų skoloji, sudėjus visiems, gal tu praleis. Ne, sakau, čia viskas gerai. Atvažiuoju į startą, kvalifikaciją, atsistoju prie starto, užgesta mašina. Gerai, puiku, užsikuriam ir laikom tiesiog ant 3, kad negestų, nes atleisiu gazą ir kaip gazikas užgesti, tiesiog, tipo. O tada tai buvo streso ir važiuoju savo, paėmiau klipą, nekaista, nepaėmiau klipą ir važiuoju. Tai ten, šitie dalykai žiauriai išblaško. Tas ir yra, kad jeigu nėra mašina sustyguota, jeigu nėra viskas su tavim gerai, jeigu tu pats esi išsiblaškęs, tai varžybų... Nėra ko važiuoti tada. Čia turi pats būti labai nusiteikęs, susimotyvavęs. Plius strytė dalyvių kiekis, blemba. Ir šiaip, sakykit, ką norit, atrodo, va, čia nauji veidai, tai jie dar nemokės važiuoti, bet kaip konkurencija kyla, ta prasme, Tai pati ta lentelė, net top 32, tai Šiauliuos 80 ar 79 buvo, top 32. O dėl dalyvių skaičių, tai aš puikiai šitą atsimenu, kai mes atvažiuojam į Šiaulių etapą ir mums pasakyta, kad, sorry, nėra parkavimo vietos daugiau. Nes pas gerbiamą Kastytį organizuotumas vyksta taip.
tu iš pradžių susidėlioji parkingo vietą, su kuo tu kada stovėsi, net ir minutės, kada tu galėt važiuoti į tą renginį, kad nebūtų kamščių. Bet jie šią idėją tai gera. Afigiena, koks išpildymas. Iš vakaro daro treniruotę, suvažiuoja semi-pro, suvažiuoja street lygą, pasilieka visi mašinas va taip, nes kažkas užėmė to vietą, kažkas ten atsistojo ir gaunasi, kad atvažiuoji, labą dieną, mums reikia 6 vietų iš eilės. Tada tave taip pažiūri, kad ne šiandien. Duok dieve, 3. Jūs vietų nori? Atsirado. Nugrūdų į kampą prie Jo, tvoros. bet realiai visi vienoje, visi vienoje. Vos tilpom. Taip, o šiaip taip to, bet. Man sako, tu nepalik šalia tvoros įrankius, kas nors pavogs dar. Ne, bet atsimenu, net pykom su šalia esančiais, kai taip pasistatėm visi mašinas palapinį ir sako, kaip mums išvažiuoti, dabar nesustatė mašiną, tai gilinti ir tos tvoros, kaip nors. Nu, tai taip. Buvo lengvas chaosėlis, bandėm palapinę statyti. Nesigauna tą palapinę statyti. Perkonstravom. Kerač. Sudėjom. Tai gerai, susiteškim prie tvoros, pritraukiam. Bet laikį. Bet viso šito išvažiavom taurę. Taip, ir pamestų ratu. Radom taurę, pametėm ratą. Tai gerai, po šito... Tai mes grįžtam į Druskininkus Mes gal. jau grįžtam į Druskininkus ir... Ir vėl buvo šlapia ryte, ne? Tai oras, tai čia aš jau net nenoriu kalbėti, nes vėl tu važiuoji ant šlapio ir tu meldies, kad kai ateis tavo eilė, jau būt tai pati danga prasivažinėjęs, būt bent trajektorija sausa ir kad tu galėtum bent kažkiek gauti ant sausų važiavimų, nes kiek važiavam šlapia, lyja. Ten vietom, tai tiesiog kaip per Mario, kur buvo to viso bananų žėvėno, mes ten važiuoju, numeta gal. Ir realiai, jeigu sustabdote vos netreniruotės, kad nueitų balas išvalyti, ten ir vis dos tai buvo kvalifikacija ant sausų. Jau. Aš pirmą savo treniruočių sesiją suvažiavau gal vieną normalų važiavimą. Nes arba kas nors priekį apsisukdavo, arba aš apsisukdavau, arba vėl aš apsisukdavau, arba vėl aš apsisukdavau. Paskui antrą sesiją pradžiuvo, man atrodo, po briefingo. Antra dar buvo tokia, kur matės trajektorija jau sausėja. Atsimeni, kaip buvo, kad buvo pasistatymas pirmas lankas ir tada už to pirmo lanko ten, ta prasme, buvo ta atkarpa, kur slidu, kur nuslyzdavai, o gerai, čia jau persime. Jau trečia sesija buvo ta, kur jau galėjai bent atgaudyti klipus plius minus ir dar nebuvo visiškai sausa, bet jau buvo gerai. Tai. Aš, man atrodo, pramiegojau vieną sesiją, nes atsimenu tik 2. Ne, buvo 3. 2 buvo? Ai, turėjau galbūt 3. Jo, Turėjau būti 3, o tai reiškia per antrą. Tai viskas gerai, aš buvau tam renginį. Niekur nebuvau išvykęs. Kur tu pavakys, oi, praleido 3 treniruotę sesiją, bet vis tik 3 vietą gal. Still on top. Pala, galim dar pakalbėti tada apie kvalifikaciją ir tada eisim prie filmukų. Tai kvalifikacija velniškai aukšti balai. Galbūt dėl to, nes tokia pati trasa kaip vienų varžybų, kur buvo prieš mėnesį ir visi važiavo ten. Ne, nesusiję visiškai. Ja, bet šiaip turiu iš šono pagirti, kur kituose etapuose visą laiką viskas gerai, rankinius traukia. Kituose etapuose viskas gerai, o sankabą perspėsiu. Šį etapą normaliai pradėjau, paskutinį etapą tikrai labai gražiai Zambo važiavo. Nes jisai susitvarkė su jauduliuku tuo. Nes jeigu pirmą etapą tu galvodavai, kad man nėra jaudulio, nors iš tikrųjų jis belia koks. Ir tu, kai važiuoji kvalifikaciją ir tu labai jaudinėsi, tau atrodo, kad tu nesijaudini ir tu važiuoji ir netyčia trukteli jo, kaip tu sakai, rankinį. Tu padarai tokių dalykų, kurių tu kaip ir paprastai net negalvoji daryti treniruočių metu, bet tau susišveičia, kad kad apsidraust atrodo. A jeigu aš dabar užtrauksiu rankinį ir tu supranti, kad čia tu ką tik šovė savo į koją ir visiškai apie nieko padarai važiavimą. Tada antro važiavimu bandai įsigelbėti ir nedaug dievė nepasistatysi, tai vėl iš naujo tą patį dainelį. O ką išmokom per metus laiko per šį sezoną, tai kad nieko nedaryk kitaip, negu darei paskutinių trefkių važiavimą. Vėdas bus biški oro. Yeah. Čiut apsidraust. Ne, šiaip dėl oro, tai aš pirmai norėjau pasakyti, bet kažkaip vis neįstirpiau. Labai norėtųsi iki kito sezono išmokti orą reguliuotis pagal oro sąlygas, tai čia ir taip faktas, bet orą reguliuotis pagal
oponentus. Nes, ta prasme, įsivaizduok, iškrisė, nežinau, tu... Bet ar yra lėtesnių dabar, sakykim, ta prasme, tokių lėtų, kad tu turėtum dasipūtinėti oro? Man šitas įdomu. Ne, nu, bet tipo... Nes, pavyzdžiui, aš kaip suprantu, ką tu nori pasakyti, kad būt konkurencingam su kiekvienu driveriu važiuojant. Ne? Jo, nes, ta prasme, nu, žiūrint į kitus, tai kiti net suvedimą keičiasi prieš porinius. Ta prasme, čia turi būti... Jo, bet aš net nebuvęs ant stendo suvedimo, tu man siūlai per varžybą. Oras susirengėjo, nes, važiuot, mano porinis, nu, tai apie nieką buvo čia eisas. Nu, realiai, man reikėjo nusileisti orą. Apie ką buvo pagalvota, bet buvo tas, kur niekada neleidau, tai ir dabar neleis, nes kam, tipo, tai ten kaip važiavau su 2,5, taip ir važiavau. Broli, tu startą primiegoji. Tu pramiegoji startą. Buvau pagavęs paskui. Iš tos pusės noriu pasakyti, kad, ta prasme, nu, jo, kad ir prieš tą patį, kai tu su šūkiu važiuoji. Tai tu, kad ir su 2.8 sėsiu M-kis motorą, bet tu, jeigu jau turi... Tai tebūnė. Skamba kaip M-kis, tai man tai... Tebūnė. Jeigu tu jau gale turi traukęs, tai jos nėra tik tai tam, kad uris lengvai padaryti tavo suvedimą. Jos yra tam, kad tu galėtum prasidėjęs pleitus, pasirikoreguoti vietų suvedimą greitai ir kiek nori. Tai mano nuomonė, aš tai bent jau norėčiau šitą dalyką pasistengti išnaudoti. Vežėjais atsarginių dalių šį sezoną. Vienintelė šakė, kuri yra virinti nuo Matsurio. O tu jam siūlai suvedimą daryti. Reikia aukštinau kažkur. Žmogus irgi neapsikrovęs. Kitą sezoną galvojom. Automobilis pagalbinis skirtas tam, kad jis įsimiegoti jame galėtų. Taip, tai buvo druskininkas ir nesiskundžiu, žinokit. Buvo labai gerai, atsikėliau labai žvalus, tą vakarą parbendravau ten, su kuo buvom likę. Biškiai. Ir, tikrai buvo visai... Ko pasiekoje Aurimas sunkiai atvyko į teisėjų bokštelį tą dieną? Tai manęs ten nebuvo. Nebuvo. Buvo tik tavo kūnas, ne? Nieko, mes kitam sezonui turėsim atsarginių dalių. Aš turėsiu tavo pirmuką, tu turėsi mano pirmuką. Bet čia, mano nuomonė, yra geras dalykas. Tu, ta prasme, turi, pavyzdžiui, Gytis važiuoja su Kem6, Rytis važiuoja su Kem6, ta prasme, sulūžo tavo mašina, ta prasme, tu nepraėjai kvalos, Ryčio mašina sulūžo. Imkit, sakyčiau, viskas. Net su Kem6 dėl to važinėjau į varžybos visą sezoną, kai tipo, nežinau, Ryčio šakės sulūžti, sakyčiau, imt, daryk, ką nori, nežinau, čia paratsukti tuos varžtus, bet tipo bent jau. Tai aš nusipirkau kasdien važinėti GS su 2 Jayzu. Ir pirkau su tą mintim, kad Jayzas būtų, blem, nuvarysiu kokias pro lygos varžybas, pabirs kam nors variklis ir reikės kokios nesąmonės. Skys vyrai, imkit raktelius, ardykit, kad būtų atgal. Žinot kokią istoriją? Pro lygą, uphilas, vyrai, gal turit plytos, tą visą gazos sklendę? Blet, pro lygas plyt. Nu gerai, gal viskas gerai su tu. Tik, tikėjausi, kad su Jayzu kas nors paklaus. Tai kaip nusipirkau, taip nebeklausė niekas, ar reikia dalių ar ne. Tai grįžtam prie druskininkų, aš atsimenu savo kvalifikaciją, kad pirmą gavau 0. Taip smagiai apsisukau. Bet antrą tai ten visai solidžiai 8. Tu pirmą neapsisukai. Tu fiškį numušai, man atrodo. Ne, tave Powerfiles atmetė, labai netikėtas. Taigi, tu neapsisukai. Tu tave tiesiog į foloką įmetė ir įsitiesi. Ir įsiparkavai. Buvo padaryta klaidų. Gerai, 0. 0 buvo gautas 0. Kiek tu gavai? Aš gavau raciją, aš nekėjau nesąmonės. Aš gavau geriausią dieną. Savaitė. Aš stoviu startį, man per raciją sako, Gyti girdi, blema, čia jau tuoj važiuot, gal paleido 3 milijonus Mikutavičiaus. Vo. Erikui idėja. Sako, paleidim, gerai bus. Erikai, ne, paleis. Bet iš šitų, iš mūsų, tai Legota tik, man atrodo, nepraėjo. Jo, ir jis ten labai ant karbo buvo, nes pirmą važiavimą jisai pasidarė saugų. Pernelyg. O po to fiškį, man atrodo. Jo, ant pasistatymą. Ir žiauriai geras buvo. Jeigu... Aišku, mes dabar sakom, kad žiauriai geras važiavimas buvo, bet numušė fiškį. Bet esmė tame, kad iki už pirmo posūkio buvo viskas žiauriai gerai ir tikrai būtų važiavęs toliau. Ir po to Zamba praėjo irgi. Su manim lygiai taškų surinko, aš atsimenu. Prašau. Tai ir mes ten buvom jau negale. Jau iš šį kartą buvom aukščiau. Aišku, Zamba užsitraukė kiekvieną etapą, kai Vaškelis dirba Vaškelio nemalonę. Ir Vaškelis įrašo ne 22, o 2. Tai
iš kur čia tie 6 taškai? Nu, bet ir nieko neklausiu. Gytis nuėjo paklausė, tai kur tie taškai dingo. Kažkaip netyčia, vat, grinai jisai suveda 2 kartus blogai kažkaip Deivi. Girdėjau, po to kalbėjau su Deiviu, sako, Deivi, kitą kartą. Bet Deivis šaunuolis. Anis spirėjo tikrai. Anis iššovė gerai, į kvalą nuvažiavo. O apie porinius mes turime filmuotos medžiagos iš įvykio vietos. Pagaliau nereikės užsimerkti ir įsivaizduoti, kad rėmė kažkas. Iki šiol, kiek pasakojame, jūs visiškai nesupratote, apie kokius mes blokus šnekam. Mes jums pristatome inovacijas. Gerai, aš iškart noriu užbėgti įvykiam už akių ir pasiaiškinti. Suprasti, jeigu apie ką jis dabar nori pasakyti. Labai greitų metų tikrai suprasti, dėl ko visa mašina juoda ir panašiai, dėl ko aš nieko neskau. Viskas bus aišku. Visas juodas. Nu, bet esmė, kad įvyko Kažkas tiesiog tau naktį nudažė mašiną, pradėkim nuo to. tas, o aš noriu pakalbėti apie buferį. Mano buferis sulūžo ir man vis tiek liepė važiuoti su buferiu. Tuose, ką tik tu sugadinai visą šito važiavimo įdomumą, kaip pasakė. Aš dėl to ir noriu užbėgti, kad žmonės nesityčiotų. Gerai, jis pasakė tiek, kad jam sulūžo buferis važiavimo metu. Galim eiti. Ir tęskime pokalbį tuo, jog mes esame top 32 druskininkuose, kur Erikas praėjo kvalą. Valio. Tai tiesiog nesikas, o didesnės dobesnės ir taip. Važiuojam su Eriku. Bet aš nepramiegu. Ta prasme, tu tai pramiegojai. Dabar tu žiūrėk, kur jisai, tu vis... Dugną laikėjai. O reikėjo gal startuoti anksčiau. Ever heard of that? Jo, čia... Ta prasme, jo lydas žiauriai gražus. Ir jis plačiai važiuoja. O, palvijai jį, žiūrėk, pavijo. Bet nesimatė, tai tebūnė. Putas viskas, žinai. Ir visur tu jį paleisdai, po to turėdavai ne, dėl to čia jisas nulis. Ne, aš šitą taip ir čia mano klaida ir aš viską suprantu, bet... Karač, pramiegoja tu startą, nemeluok. Ir Deividas praėjo kvalifikaciją. Bet aš nežinau, ar bus lydas, ar nebus. Nėra lydo, užteks šeiso, nes viską ten sudeginai. O va, Deivis agresyviai, labai nematom atstumo gerai, bet Anis gerai važiavo šitą važiavimą. Ir Anis buvo biški tolėliau, bet jo lydas... Čia gerai patrauktas rankinis ant to persimetimo, atrodo, nu, bet nematom situacijos, tai tebūnė. Irgi buvo tobulintinų vietų Deivido važiavime, tikrai. Bet Anis laimėjo šitą porinį, lydo neturim, bet iš Čeiso galima pasakyti, kad tikrai normaliai. O čia ne vis girdavas. O čia važiuoju aš. Pavarą įjungiau, viskas gerai. Čia jisai per plačiai, man atrodo, pasiėmė šitą poskį ir aš galėjau jį labai... Ne, žinai, kas buvo, jisai pasistatė prieš, nu, taip, į kitą pusę persimetė labai aštrių kampų ir tada turėjo persimesti visai ne vietą. Ten dėl to gavos nesąmonė. Jo lydas... Tautas kvapukas kartais netrukdo. Ne, jis mano ir talismanas, aš su juo pasišneku ir... Žiauriai geras kvapukas. Jis nebekvepia, nes yra ne iš detailer place, bet žiauriai fainas. O Deivis važiavo ir top 16 prieš Nedą, kuris šį sezoną ir kosminis. Tokio stabilaus tai dar nieko. Nu, Aš net nelabai įsivaizduoju top 8 be Nedo. Buvo, man atrodo... Bet realiai, šiaip kaip keista, nu, nėra keista, bet matos, kad po žmogų yra ir potencialas, ir tas pats skilas, nes jo kiekvienas važiavimas yra identiškas, nesvarbu, ar šlapia, ar sausa, nu, jis išlaikys viską taip pat. O Deivis tai žiauriai šičia, nu tikrai neblogai buvo Čeisas. Galimai lydas nebuvo pats gražiausias. O, vėl aš. Ir važiuojam top 16 prieš Turbo. Mano rankinio eiga yra tokia, kad atrodo į galinę sėdynę aš atremsiu vieną dieną. Aš neprisimenu, bet man atrodo, šito dar bus Čeisas, ne? Jo. Yeah. Esmė, kad neblogas lydas jau buvo, bet jisai nusimušė fiškę. Nežinau, ar teisėjai tą matė. Čia matė, čia ir buvo tas baltas bilietas iš vienos pusės, bet iš kitos pusės pamatysim. I did my best, ką galima prieš turbo plytą kompaktą, kuris sveria daug mažiau, nes mano mašina vapšė nelengvinta ir dar aš puslankius įdėjęs. Žiauriai protingas. Tokia nesėdynė šalia. Rekaras. Patogu sėdėti. Ir labą dieną.
Žiekas. Bet man patinka šitą vietą, kur gytukas tiesiog jam tipo, kur tos kitos klipas. Aš žinau, kad jis mane pavys, bet aš nežinau. Jis tęsė po tų kontaktų važiavimą. Jo, Sužaibau sulindę. jis vienoje vietoje pasimetė po to kontakto milisekundę. Nes jis atsimenu, kad įsitiesino, man atrodo, kad... Jo. Po pirmą lanko jisai tiesinosi ir gavosi, kad, pats kaltas. Jo, sudegė labai čia eisi. Bet tipo. O čia važiavom top 8. Žiauriai kietas driveris iš Ukmergės klubo. Ir blemba kaip stabiliai jisai važiavo. Kaip matęs esu, jis areno kapose, jis duosi eina iki topo. Jis ir buvo žiauriai stiprus. Aš pirmą porą, kai važiavau su juo, one more time gavau. Galėjau arčiau, taip galėjau arčiau, bet... Bet čia, žinai, biškiai atmazus nėra, dėl ko arčiau nevažiavai. Bet tai suvedimo nėra, sunki mašina. Bet man patiko, kaip mazat. Aš visai džiaugiausi, nes nepabėgo. Aš įpratęs, kad žmonės nuo manęs pabėga. Čia one more time, ne? Jo, čia one more time čeisas. Norėjau sakyti, kai liktas gai prieš tą one more time. Ir šitą one more time aš susišikau labai, nes man buvo perkaitusios padangos ir atstumas yra žiauriai blogas. Ir visi galvoja, kad aš važiuoju saugų važiavimą. Istorija šito dalyko yra tokia, kad po one more time aš pasileidau truputėlį slėgį ir ties čia pastabdysiu truputėlį. Gavosi po one more time tokią istoriją, kad perkaitų padangos. Tai mes tada, man atrodo, ėjom, jau dar tau buvo dilema keist ar nekeist. Jo, čia dar nieks nesiūlė keist. Ne, bet jau tada atsimenu, buvo tavo perkaitusios padangos, tai čia eisi realiai gavai nulį, nes nebusmė, dėlė koks atstumas buvo, bet jis, gavai baltą bilietą, nes jis, man atrodo, fiškė nusimušė. Ne, jisai nenusimušė fiškės. Gavosi taip, kad kadangi aš kvalifikavausi aukščiau už jį, aš važiavau lydą pirmas. Aš nemačiau, kad jisai apsisuko ir tik gale važiavimo pasakė man spoteris mano, kad jis apsisuko ir, tau nereikia laužti duris, bandyti kažką įrodinėti. Galvoju, gerai. Jo, prisimenu. Kai pasiliksiu tą atstumą. Tas biškiai, taigi suprato, kad, jūs tai išklaikyti. Ne, aš supratau, kad viskas yra gerai su startu, kad aš sustartuosiu, kada reikia, bet, nebandysiu aš ten kaip Erikas putų paleisti. Ir gavosi toks dalykas, kad aš per plačiai išvažiavau, nes aš netkreipiau dėmesio, kad pas mane gali būti padangos perkaitusios, nes aš iš karto važiavau one more time. Mane žiauriai nutempė į išorę ir gavosi tas dalykas, kur blemba, sakė laikyti saugų atstumą, bet ne tiek saugų. Ir gaunasi, kad visą tą važiavimą aš jį bandau gaudyti ir vos neaktiv čeis gaunasi. Kad labai ilgai teisėjas svarstė, ar iš viso pas mane tas čeisas įvyko. Įvyko. Kas įvyko? Bet laimėjai. Jo, pasisekė, nes perkaitusiom padangom paskui buvo dilema keist ar nekeist. Aš naudojau visą sezoną vieno gamintojo padangas, sailūnus, ir kol tu jų neperkaitini, kaip ir viskas gerai su tais sailūnais. Bet tokiu atveju, kaip man dabar buvo, aš perkaitau mano padangos ir gavosi, kad mane nutempė į išorę ir pasileidau čiais. Jeigu jis nebūtų apsisukęs priekį, man be jokių šansų ten išeit toliau. Ir galim važiuoti. Toliau, tai siūlė man į kito gamintojo padangas keist. Aš nežinau, ar gerai padariau. Jo, tai top 4 važiuoti. Sako, nebūk durnas, keist padangas, tau perkaitusios nekips. Bet iš vienos pusės aš kaip ir galėjau keist tas padangas, bet iš kitos pusės aš nežinau, kaip jos elgsis. Nes nežinau, kokį slėgį man naudotom padangom. Aš net nevažiavęs su tom padangom niekada. Tas pats, kas, galbūt ne tas pats visiškai, kaip pasimti kitą automobilį ir galvot iš naujo, kaip su juo reikia važiuoti. Bet į top 4 išeit su nevažiuota padanga, man atrodė truputėlį per drąsu. Aš turiu per mažai patirties, kad galėčiau tokį bandymą atlikti. Tada radom 5 litrį. Ar ant 4? Ant top 4 mes jau laisim padangas. Pylė. Ir aišku, prieš ką top 4, jeigu ne prieš Erik Jurkų. Gavau malku. Ai, ne. Tai gal Ne tas važiavimas čia truputėlį, bet čia gavosi prie Žilinską Marijų. Ir buvo toksai dalykas, dėl 3 vietos, kad Marijus nerado pavaros
ir aš nesupratau, Man kame atrodo, reikalas buvo. kad jam ar nesusprogo. Ne, jis tiesiog nerado pavaros. Jie sakė, kaip mes buvom šalia jų, tai jie sakė, kad jiem dingo antra pavara, aš kiek atsimenu. Jo, jisai turėjo trečia važiuoti. Jo, šitą tai tikrai prisimenu. Bet aš paskui su juo kalbėjau, kad sako, aš kaip ir nejungiau antros pavaros, tada, kai jungiau, jau nebuvo kaip užsipūst, tai labą dieną turbo bėdus. Kur, viskas praličiai porinį. O aš įsigandau, nes aš buvau gana arti jo tame važiavime ir galvojau, kad aš jam neleidau užsimest. Ir aš nesupratau, kame bairis. Ar aš čia laimiu, ar aš čia jau dabar 10-0 turiu, nes jam sutrukdžiau. Dar atsimenu operaciją ir Gytis toks susipanęs. Gal aš jam neleidau užsimesti? Sakau, Gytis, viskas gerai, sakau, tu tik važiuoji. Jo, ir aš žinojau, kad jisai dabar už šitą dalyką, tai jisai norės man labai atsigriebti. Pasistačiau, viskas gerai, bet jisai man labai stipriai kalė į galinį ratą, ko pasiekoja aš buvau apsuktas. Paklausiau, ar viskas gerai. Paklausiau, ar viskas gerai. Jisai rodo liuks, aš irgi rodau liuks. Tai va. Ir Ties ten tavo kovos baigės. ties čia baigės mano kovos. Čia realiai ir baigės visos kovos. Tik mes šitą kapotą rodom nebereikalu. Jeigu jūs neatskirite, kas tai per automobilis, iš kurio dabar yra filmuojama, tai norime pasakyti, kad čia yra Augusto Tamošiūno kregždutė, kuris buvo po mūsų sparneliu beveik visą šį sezoną. Ir pamatėm, kad bičas kietas, pamatėm, kad bičas nori važiuoti ir rodyti rezultatą. Todėl mes jį pasikvietėm į savo komandą. Tai Gustas nuo kitų metų bus taip pat DS Team dalimi. Žiauriai kietas bičas, aštriai lekia. Jisai berods Klaipėdoje iki top 8 buvo nuėjęs. Su labai daug blokų. Jeigu šitą atsimenu. Jis buvo į top 8 nuėjęs, bet tuo pačiu ir į blokus nuėjęs buvo. Tai vyras žiauriai kietas, jaunas, daug potencialo. Bandysim augintis jį. Auginsis mus, nes šiaip jis už mane didesnis. Tai klausysim vieni kitų, bandysim rasti geriausius sprendimus, kaip važiuoti, vieni kitiem patart. Ir manau, kad Gustas kitais metais šaus gerai. Kad lėks kitais metais. Tai... Nes bičiukas jau palikęs pas Kanapecką lankus virintis, jau ir pasimt spėjo. Jau viskas, jau jis dabar... Dar kėbulą sakė, apsitvarkys šiek tiek, tada svapas laukia. Ja, jau motorą nuvežęs, paleidinėje daros visokius dalykus. Na, jis labai rodo labai didelį norą. Ir norą būti kartu su mum net. Nu, tipo, aš net nemoku paaiškinti, bet labai šiltas žmogus tiesiog. Taip, jis visada išties pagalbos ranką, visada padės ir... Kur net jam buvo, man atrodo, man su reduktorium, kur aš sakau, nu tai va, čia reikės pradėti ieškotis, nu, bet kažkaip dar, tipo, ne, per daug nesidomėjau. Man tiesiog pradėjau metinėti, va, čia žiūrėk, daur, toks. Nežinai, net ar dykota reikės, net pasimečiau, nes tu pas mane net neprašęs pagalbos, gautos pagalbos. Jo, tai bičiukas žiauriai kietas, žiauriai laukiam jo kitą sezoną. Šiaip galim net matyti, kaip jis mėgsta. Jo, dabar čia yra Geraldas priekyje. Geraldas ir greitas ir agresyvus. Aišku, Gustas padarė klaidą, truputėlį įsigando priekyje pasistatymą, bet ant antro pasistatymą jis pamiršo apie pirmą pasistatymą, ant antro persimetimo ir vėl prie pat važiavo. Tai esmė tame, kad iš šito važiavimo gali suprasti, kiek Gustas yra nusiteikęs kitais metais spaust. Ir manau, kad tikrai viskas jam puikiai sukris. Irgi bandės į šias varžybas naujus padangas. Bejas padangas. Kiek atsimenu, kad bandys, nes važiavo dieną prieš, kad grinai pasibandytų padangas tiesiog. Tai va. O mes norime jūs pakviesti lapkričio 10 dieną į Gotsuri, kur vyks mūsų sezono uždarimas. Vyksta labai daug drifto sezono uždarimų. Matsuris yra drifto sezono uždarimas. Arena Cupas irgi ten turi savo tos uždarimus, paskutiniai finalai. Mes turim Gotsuri, kur turim trasą netoli Šakių. Ir žiauriai kietos trefkės gaunasi vien dėl to, nes ten yra ir greita, ir sudėtinga.
Ir daugiau negu po du galit važiuoti. Ten trasa yra ta, kur jeigu nori išmokti važiuoti, tai ten ir išmoks, nes būtent iš mūsų beveik kiekvienas ten ir pradėjo Taip, važiuoti. visi pradėjom ten važiuoti ir, nu, tikrai tobulėjom. Tai Ten šiaip turi turėti drąsos toj trasoje važiuoti. Ypač, aišku, jeigu esi pasidaręs mašiną, yra biškiai, net ir su padaryta mašina, yra iš tikrųjų biškiai, nu, nelengva važiuoti, nes turi, kaip ir sakau, pasistatymas vykstant dideliu greičiu, tada visą trasą, nužiūrint dar kokią konfiguraciją, bet jeigu visą trasą važiuoju greitai, yra tada greitas sulėtėjimas, turi sulėtėti. Aš atsimenu, dar su kompaktu važiavau be išsukimo ir su originaliu rankiniu. Nežinau kaip, bet išgyvenau. Nu, vieną kartą buvo kažkas. Ne vieną. buvo ten trofėjų šūdo Turiu demo. tą trofėjų ir aš jį nešiosiu, nes nieks jo netik iš manęs. Tai čia jau... Ačiū, kad žiūrėjot. Susimatysim, tikiuosi, lapkričio 10 dieną. Ir iki kitų kartų. Bye bye.